Demokratų sąjunga vardan Lietuvos siūlo švelninti bausmę už narkotinių medžiagų laikymą. Ne, tai nereiškia, jog narkotikai yra legalizuojami. Baudžiamoji atsakomybė būtų netaikoma tik tiems asmenims, kurie pripažįsta, jog yra priklausomi, sutinka gydytis bei išklausyti kursą apie narkotikų žalą. Turint nedidelį kiekį savo reikmėm ir sutikus gydytis tą priklausomybę, yra galimybė atleisti nuo baudžiamos atsakomybės ir nesiųsti į kalėjimą ir suteikti tai, kas mediciniškai privalo būti suteikti. Įdomu yra tai, jog ir dabar visi žmonės, kurie savo noru atiduotų narkotinės medžiagas ir sutiktų gydytis nuo priklausomybės, būtų atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės. Visgi įstatymo pataisai įsigaliojus visi žmonės, kurie prieš tai buvo teisti, jau šios lengvatos nebetektų. Kaip nurodo projekto iniciatoriai, jo tikslas yra skatinti žmonės atsisakyti žalingų įpročių. Tad tikimės, jog šį tikslą pavyks įgyvendinti.